Linas Pernavas, sveiki. Komisarė, sakyčiau? Sveiki, ne, tiesiog Linai. Komisaras tai yra mano gyvenimo tam tikras etapas, o reikia visada būti žmogum, tai geriausiai Linai. Aš įpratęs, kad jūs toks beveik kaip geležinis vytas, bet šiandien jūs toks truputį mažesnis. Čia iš Anglijoje numetėt svorio, ar kaip čia? Na, toks, sakykime, sukesnis gyvenime etapas, iš tikrųjų keletą kilogramų su numetęs. Ir na, nesivaržybau jau kurį laiką. Tai... Bet komisaras tai vis dėlto buvo gyvenimo etapas, ir tai buvo kokio lygio komisaras? Generalinė? Aš dabar Buvo generalinis komisaras, bet jeigu jau apie laipsnį šnekėti, tai turbūt komisaro laipsnį gavau 2005 metais, kai buvo paskirtas Zarasų rajono policijos komisariato viršininku. Tai va, tada vėliau buvo suteiktas vyresnio komisaro laipsnis, kai dirbau Utenoje, buvo jau vyriausio komisaro laipsnis, na ir paskui buvo generalinio komisaro laipsnis. Tai pas mus yra pareigos, yra laipsniai. Tai va, tai pareigos aš dabar dirbu kitose, bet laipsnį aš... Turiu. Aš tik maniau, kad komisaras ir yra pareigos, o laipsnių Lietuvos policijoje niekada ir nebuvo. Yra laipsniai. Yra laipsniai. Kažkada ten kita sistema buvo, bet taip, yra pareigos. Yra. Nes dabar yra policijos komisariato viršininkas, viršininko pavaduotojas, o laipsniai tai gali būti Supratos. Komisaras vyresnysis. Nu, komisaras skamba kaip laipsnis. Gerai. Kažkada aš girdėjau iš vieno žmogaus susijusio tampriai su policija, kad Lietuvos kalėjimų departamente yra labai didelis bardakas. Kaip pačiam atrodo šiandien? Na, aš nenorėčiau taip drastiškai sakyti, bardakas ar ne bardakas. Na, bet... aš sakau, ką aš girdėjau, nebūtinai iš jūsų. Bet tai, ką rodė mūsų tyrimai ankstesni ir knygos yra parašytos apie tos mūsų tyrimus, apie pravieniškių mafiją turbūt gal kažkas ir skaitė. Tai taip, tai tas, kas parašyta, tai tą mes matėme savo tyrimuose. Taip, tam tikrų problemų ten iš tikrųjų jau buvo. Sistema keičiasi ir labai stipriai, ypač turbūt reikėtų sakyti, pastaruosius keletą metų labai stipriai keičiasi. Bet kažkada taip mes ten turėjome problemų, na, problemos tokios, kad buvo ir narkotikais prekiaujama, ir nusikalstami susivienimai veikia tenais ir taip turiu ir panašiai. Tai... Bet juk be prasto, be papirkto policininko, be paprasto generinio kalėjimo prižiūrėtojo, togi negali vykti. Aš nesuriščiau to, nesusiečiau vien tik tai su prižiūrėtojais, kurie yra arba nėra. Ta subkultūra, kuri buvo dar ir keletą metų, gal aš dabar nedrįšiau taip komentuoti pastarųjų keletos metų, nes aš Lietuvoje nesu ir tos pokyčius matau, sakykime, tiek išnikų su kolegomis, tiek kiek matau spaudoje, bet iš darbinės pusės aš tų pokyčius matau mažiau, ne dėl to, kad jų nėra, bet dėl to, kad objektyviai aš čia nesu. Va, bet ta subkultūra, kuri buvo dar sakykime, dar keliolika metų atgal, jinai atėjo iš tų sovietinių laikų. Subkultūra. Tai esminis dalykas yra ta subkultūra ir ją reikėtų keisti. Bet vėlgi, na, nėra taip paprasta tą pakeisti, nes vienas iš dalykų, kas tą galėtų pakeisti, kamerinė sistema. Tu esi tam tikroje kameroje, vienas arba dviesi, sakykime, ir tas kontaktas yra minimalus ir minimali galimybė, na, daryti kažkokį poveikį, nusikalstamas veikas, organizuoti tu ir panašiai. Kas pas mus buvo, na, tai vėl viskas kainuoja pinigus ir įsivaizduokit, jeigu tu užeini į didžiulę patalpą, pastatą, čia yra vat, koridorius ir čia yra, sakykime, vat, na, jeigu mokykla įsivaizduota, ne koridorius, o čia yra klasės, tai čia mes laikoma, tarkim, 30 žmonių. Inmeitų. Jo, ir čia, o mes dviese saugom, va tos kokius, nu, 200. Bet galima padaryti panoptikumą. Panoptikonas, ar kaip jisai. Ten ta sistema, kai vienas prižiūrėtojas mato, stovi centrai ir aplinkui jį daug kamerų ir tai yra metaforiškai perkelta jau iš šios laikus, kai soctinklai stebi vieni kitus. Jo, aš suprantu, apie ką mes šnekam, bet tai, kas buvo prieš 10-20 metų, apie tai mes tikrai negalime kalbėti, to nebuvo. Tiesiog to nebuvo. Ir aš suprantu, ta prasme, na, turbūt pasakyti, kad žiūrėkit, na, čia dabar mums reikia labai daug investuoti į, ta prasme, į kalimo įstaigas, į sąlygas ir visą kitą. Na, politiškai, ta prasme, kažkas sako, kad žiūrėkit, nu, čia tam trūksta pinigų pensijom, ar dar kažkam, o čia kažkas sako, žinot, žiūrėkit, va to ir to. Gerai. Bet mes turim išbujojusi, kaip niekad, telefoninių sukčių veikimą ir jis vyksta iš kolonijų, visi tą žino. Aš jokiais būdais nemėtų akmenukų į paties daržą, nežinau, kad pat seniai net tam laukia ir niekad tam ir laukia ir nebuvo. Tiesiog sistema giminyga. Bet klausimas, nu, atrodytų, kaip padarėjai tą prakeiktą kratą. Nu, negi jie ten sukiša ten tuos, tarsi, tai nėra stalak ten tie tos stovyklos nacių, kai sąjungininkai kasdavo tunelius ir ten nagais ir dantim iškasdavo tą tunelį ir pabėgdavo. Čia žymiai lengviau, kaip jie tos telefonus ten turi? Aš ir kažkada galvojau, taip,
lyg tai viskas paprasta, bet kai nueini ir pamatai, realiai, taip. Tada supranti, ne, nėra taip viskas paprasta. Ir yra, ir sakykime, negaliu sakyti, yra sąlygų ir galimybių, da. Bet įmanoma, įmanoma, ir bet be abejo, kaip aš ir sakau, jeigu tai būtų kamerinė sistema, jeigu tu būtum apribotas judėti iš vienos vietos į kitą, bendrauti su kitais, darbant tau būtų su minimizuotos tos, sakykime, galimybės da. Daryti tokius nusikaltimus. Tai šiaip link to mes ir judame, iš tikrųjų. Gerai, čia buvo toks ekskursas pradžia, apšilimas į kalėjimus. Kaip vertintumėt mūsų dabartinę teisingumo įgalinimo sistemą law enforcement iš 10 balais? Aš nenorėčiau balais vertinti, bet aš pasakysiu kitaip. Dabar jau galiu palyginti, kas yra Lietuvoje ir tarkim, kas yra Jungtinėje karalystėje. Aš gyvenu, nes viena yra dirbti, viena yra atvažiuoti, pabūti, pamatyti, bet kita yra gyventi. Tai toks labai paprastas pavyzdys. Kai aš atvažiavau Jungtinėje karalystėje, mes susitikom ir su policininkais, ir su panašiais, tai man buvo pasakyta, kur yra nesaugu, kur geriau neiti tam tikrų laikų, arba, sakykime, į kažkokiose vietose, kur, gal neverta lankytis, jeigu nori, kad na, ta prasme, jaustuveisi saugiai. Lietuvoje, prieš daug metų, aš atsimenu, mes irgi sakydom, na, stoties rajonas, tarkim, jeigu Vilnių šnekam, Naujininkai, nu, Taboras, dabar, kai atvažiuoja, va, mano draugai ir iš užsienio. Tokio vietų nėra. Jo, ir jie natūraliai, ta prasme, vis tiek toks klausimas, nuo policininkas policininkui, tai kaip čia dabar, kur čia aš galiu eiti, kur negaliu, ir kokiu, ir eiktų kur nori. Iš esmės yra saugu. Aha. Tai nereiškia, kad neatsiras kažkoks, na, visiškai toks, kaip čia, negeras žmogus, kuris kažko tokio nepadarys. Aišku, jų buvo, yra ir bus. Ta prasme, tų atskirų, tokių, na, nežinau, neparenku čia dabar tinkamo žodžio, bet iš esmės mes gyvenam saugiai. Tai vat, tai yra įvertinimas mūsų visos teisėsaugos sistemos, bet priežiūrų visos. Tai nėra, kad, na, policija čia dabar, žinot, aš kadangi ir policininkas, tai mes šiandien, vat, viskas, infrastruktūra, savivalda, policija, teismai, visi, nežiūrint čia visokios kritikos, mes iš tikrųjų gaudavome ir matyt dar gyvenime gausim, kai jau nieks nekritikuos, na, tik mirus jau nebekritikuoja niekas, apie sako gerai arba niekas, arba nieko, tai mes tikrai gyvenam saugiai ir aš gerai. Jau nekartu sakęs, nu, iš esmės mes rojų gyvenam. Saugumo požiūrį, taip. Požiūrį to, kad eini gatvę ir žiūri, kaip negauti galvą, ar kad kas nors netimtų pinigų. Taip. Bet aš tokį nupasakosiu dalyką ir pasidalinkime to. Kažkas įdėjo socialiniuose tinkluose nuotrauką iš Kroatijos. Ne taip seniai. Kroatija, kuri šiandien yra civilizuota šalis, laimėjusi karą prieš pravoslavinius fašistus serbus. Ir taip toliau, ir ten buvo kažkoks molas, prekybcentris, ir ten visi automobiliai buvo priparkuoti per dvi vietas, apžergiant liniją, ir taip toliau, tas petty crime'as, nu, taip, ne crime'as. Minor toks visiškai. Wrongdoingėlimas. Jo. Ir tas pats yra, dėja, Izraelį, aš buvau nustebęs, 14 metais mes ten filmavom, ir ten irgi labai to nepaisama. Aš pats čia Lietuvoje matau žymiai geresnį tvarką šio požiūrį, bet vis dar pilna ten numeris 888 už vairo Bobo už kiosko, reiškia, ir taip toliau. Ir kartais tu nori užmušti tokių žmogų, bet aišku, tai būtų neadekvati nuobauda. Ar lyginant su Anglija, kaip mes šiuo požiūriu esame? Ar Anglijoje irgi yra tokių išsigimėlių? Šiaip yra jų visur. Taip. Yra jų visur, taip. Yra jų Lietuvoje, aš nenoriu vadinti išsigimėliais. Nu, a čia aš sauliaidžiu, atsiprašau. Jo, aš negaliu sauliaidžiu, bet vienas dalykas, aš atsimenu ir savo kolegas, ir taip. Pats dar kažkada, na, imam numerį registro, re, mašiną nusipirkę, ką mes žiūrim? Nu, kažkaip čia turėtų būti gražesnis, o dar kažkas pabandys, ten, nežinau, ten 3.8, ar ten, nežinau, 3.7, ar dar kažkas. Jo. Ir tai būdavo, kaip ir, na, tu esi kietas, jeigu tu tokį turi. Taip. Dabar, vat, ką aš ir su savo draugai išneku ir pažįstamais, ir tai didžioji dalis. Priešingai, klausyk, duok man. Tik ne tokį. Taip. Žmonės keičiasi. Taip. Antras dalykas, aš vėl grįžčiau prie tokio diržų. Aš 99 metais buvau paskirtas rajono kelių policijos viršininku, vyresnysis inspektorius. Toks laipsnis buvo, tai Ignalinos rajone. Va, ir aš atsimenu, kai aš važiavau į vieną iš pirmųjų pasitarimų į Vilnių, užsisegiau diržą, aš dabar galvoju, ar devintukas, ar Volkswagen Vento buvo, kažkas iš tų mašinų. Va, ir aš sustojau prieš Vilnių kažkokių reikalų, va, ir aš atsisegiau tą diržą ir aš supratau, kad aš turiu bėdų. Nes aš čia tokią, na, piršlio juostą turėjau. Kas tos diržus segė? Taip. Tai va.
Nu ir ką, aš bandžiau plaut, bandžiau ten ką galėjau daryti. Bet a, tai žodžiu, nuo dulkių, nuo pelėsių, nuo visko. Nu, ta prasme, ten matyti biškį kažkiek, gal ten šiukart tepalo, nu tai okay, natūralu. Viskas aš. Va, ir aš į tą pastyrimą nenuvažiavau. Tai čia buvo 99 metai ir dar 2005 metais, kai aš buvau paskirtas Zarasų policijos komisariato viršininku. Kadangi laipsnis skyrėsi, aš čia buvau be uniformos, balti baltinukai, birželio, man atrodo, mėnesis. Ir atsisėdo aš į Ventą, balta Volkswagen buvo ir aš išvažiavinėjau iš kiemo. Skiroko, ne, Vento buvo poskiroko, atsiprašau, taip. Jo, čia keturdūrė tas sedanas, va, vien žodžiu, ir buvo toks ūkvedys. Aš dabar jau, gerai, ten. Amžinatelis į žmogus, žinai, ir šitas, jisai taip kažkaip pažiūrėjo, kažkaip netaip į mane išvažiuojant. Kitą rytą, kai aš jau atvažinėjau, jisai žiūriu, stovi kieme, ta prasme žiūri į mane ir aš suprantu, kad nu, aš žinau, dėl ko jis stovi. Ta prasme, nes aš tos baltinius išmečiau. Balti baltiniai nuo diržo, ta mašina buvo 200 tūkstančių prieš tai jau pravažiavusi, jų žmona nebetplovė. Tai mum tada nesisekti diržų, mes rasdom 100 priežasčių. Nes tas, kas nesisega diržų, yra kietas. Kažkas, jeigu kažkas dar pamėtas diskusijos, kai mes pirmą kartą pradėjom lempas tekti šviesas. Tai koks tu čia juotas, tai visiškas diržą, nu tai tu čia, kas čia per tu ir toks, nu nežinau, kažkoks atsilupelis, ne? Kam tu čia dabar, tu pasi, kiti žmonės to nedaro, ir ten priežasčių ir aš neišlipsiu, ir man pistoletui trūk dar viskam, dabar tokių klausimų nėra. Taip. Tai žmonės iš esmės yra pasikeitę, bet jeigu grįžti, kai tu žiūri vienos dienos pokytį, tu ir nematai, bet kai prisimeni, kas buvo tada, Tai. Okay. Lina, ir tekia yra eiti tamsia Londono gatve, nu, ten turbūt nėra tamsių priemiešio kokio nors suburbijos gatve ir sutramdyti kelis čiavus, kurie ten keikiasi ir spjaudus. Esu ėjęs ir vieną iš pirmųjų vakarų mes važiavome į Peterborough, jeigu neklystu, reiškia su bendruomenės atstovais ir paskiau mane išleido ten Londono pakraštytis, sakau, aš jau davažiuosiu pats su metro ir einu aš ten iki metro, aš dar čia nelabai orientuojuosi, aš dabar ten nelabai orientuojuosi, ten didžiulis miestas, ta prasme, nėra, kad aš čia gatvelės visas pažįstu. Va, ir aš matau, čia tokia grupelė. Bet būtent čiavo, ne lietuvių? Net nežinau kino, bet pagal sakykime, odos spalvą ir visą kitą, ten manau, kad buvo visko. Visko. Jo, bet nemanau, kad, ta prasme, nesakau, kad ten negalėjo būti lietuvis, nes aš nešnekėjau. Okay. Va, bet, aišku, kanapių kvapas, viskas, ir aš galvoju, okei, kietas, tai tu kietas, bet šitie 10 ar kažkiek, spėsi pabėgti ar nespėsi pabėgti. Tai va, tai tokių ten nelabai sutramdysi. Ir ką sako ir policininkai, ir labai įdomi, mano jauniausias vaikas su manim, tenais kartu į mokyklą eina, ką ir mokytojai sako, ir tai yra logiška. Ta prasme, žiūrėkit, atsitik situacija, yra telefonas, turi dar kažką, atiduokit. Sveikata, gyvybė yra brangiausia. Surasim, nesurasim, yra draudimai, yra kiti dalykai. Tai tą žiūrima gerokai, ta prasme, gerokai protingiau ir na, mano, ir kad ir jauniausių nus yra fiziškai stiprus, bet aš kažkada irgi, vat, atsimenu, neseniai karaktuoju, sakau, tamsiai įsisakau, jeigu kas reikia, tėtė sako, aš žinau. Atiduot ir sako, neprasidėt. Tai ta prasme, na, žinot, tas patarys, sako, duok durnių kelią. Tai čia kažkas panašaus, klausyk, nu gerai, paimk. Durnių kelią negalima duoti, bet nusikas. Žinau, jis greičiausiai nueis to keliu. Jo, aš čia gal nu, netinkamas tas pasakymas, bet mūsų sakam, saugumas, ta prasme, yra Londone tie dalykai, stabingai vadinami, ta prasme. Knife crimes. Na, jo, su mačetėm, jeigu video pasižiūrėsi, na, tai aš galiu būti koks nori kietas, ta prasme, bet... Mes perinam prie labai įdomaus taip. Man rūpinčio klausimo. Concealed carry. Mes Lietuvoje yra laikoma, žmonių, kurie sugaudo, yra laikoma, kad mes turim labai subalansuotą ir protingą įstatymą, nešiojimo ginklo. Britanijoje mes žinom, ginklo tu taip negausi ir turi praeiti kryžiaus kelius ir ten įrodinėti. Net ir dūdinio balinėlio. Ne, tai kodėl? Taigi čia mano požiūrė, tai kvaila yra. Turintume į labai aukštą knife crime rate. Jų yra, na, sakym, turbūt... Pasakyčiau, istoriškai turbūt taip susiklostė. Bet jie nuoširdžiai kalbėkit. Aš nuoširdžiai kalbu, aš tik tai bandau parinkti tinkamų žodžius. Gerai. Kad iš esmės, aš vis tiek suvedu ir į policiją, tarkim, pažiūrėkim. Imkim Jungtinės Amerikos valstijas, visi ginkluoti iki dantų. Na ir visuomenė atitinkamai. Taip. Ir policininkai. Imkim Airiją, UK, Australiją, kai kurias valstybės, ten didžioji dalis policininkų neturi ginklų. Taip. Taip. Tradiciškai. Ir aš klausiu, sakau, vat Airijoje spalio, turbūt aš mėnesį buvau, 3 savaitės mokiausi. Ta prasme, sakau, tai vat kaip jūs, ar nebuvo tokių diskusijų? Sako, taip, yra diskusijų, daug kartų buvę, sakau, ir ten išdėstytojų. Ta prasme, sakau, o tai kaip tu pats mastai, ta prasme. Sako, žinok, aš galvoju, kad vis tik tai turi likti taip, kaip yra, o sako, mūsų didžiausias ginklas yra purna.
kalbėtis, nu, ta prasme, kalbėtis, diskutuoti. Tai Lietuvoje mes turime vidurkį tokį, tarp to ir tarp to. Tai jau kalbant apie patį įstatymą, manau, kad įstatymas iš tikrųjų yra subalansuotas, ta prasme. Mūsų. Na, taip. UK, taip, ginklo lengvai negausiu, kaip aš ir minėjau, dujinį balionėlį. Jeigu tu turėsi, tai tu gali į kalėjimą atsisėsti už tą dujinį balionėlį. Bet yra šansų gauti, įtapsnai, įrodyti, kad to jo reikia. Taip, šansai visur yra, tik tai ten sunkiau, čia lengviau, kažkur, sakykime, JAV gerokai lengviau. Kur yra geriau, sunku pasakyti, tai tas visas, mano galva, atsirado kultūriškai, na, tarkim, JAV, žinom, ir konstituciją, ir panašiai, kiekvieno teisė turėti, apsiginti ir panašiai. Tarkim, Airija, žinom, prieš turbūt kiek čia prieš 100 metų, kai vyko tas išsiduomasis karas, ir jie nuo tada sako, ne, mes žiūrėk, netgi Airijoje nėra ne policija, garda šikana. Jo. Čia, ta prasme, jie net nevadina savęs policininkais. Apsauga yra garda. Taip, apsauga, mes ginam žmonės. Tai va, tai dėl tų ginklų, nežinau, aš mano galva, kad tas, kas pas mus yra pakankamai subalansuota, vėlgi, nereikia pamiršti ir sakykime, turbūt tą tokią geografinę padėtį, kur Lietuva yra. Ir šalia rytų. Jo, šalia rytų ir dabar jau, na, jeigu dar kažkas anksčiau, sakykime, simpatizuodavo kažkiek, kad žinai, čia nieko neatsitiks, viskas tvarkoja, tai dabar tas, kas taip kalbėdo, abejonės matyti įsiklaidė visi. Ir aš pamenu, kai ir tas diskusijos, ir aš tokių gavau priekaištų, kai aš atsimenu pasakymą, kad visi policininkai privalės turėti neperšomus liemenės, kad visi jie turės dėvėti. Tai be abejo, tai nesusijame su rytais ir panašiai. Bet mes esam tokioj situacijoje, kur aš manau, kad mes turime būti pasiruošę reaguoti. Vienu momentu gali susirinkti po porą valandų maždaug 2-3 tūkstančiai policininkų. Tai yra tikrai daug. Ir reaguoti į tam tikras grėsmes vietoj, aš manau, kad jie yra iš tikrųjų puikiai pasiruošę ir tuo žingsniu mes kažkada pradėjome daryti. Okay. Kaip policininkas policininkui, jūs dėl to pasakykit man, norim tai pasakyti, jūsų manimu, neginkluoti policijos šiuo atveju UK yra kvaila, ar vėl bandysit išsukinėti kažkokiam jų tradicijom? Ne, aš neįsisukinėsiu, ta prasme, mano manimu, aš sakyčiau, kad tai yra negerai, kai neginkluoti, nes jie yra nekartą nukentėję. Nes, na, plikom rankom, kai tau reikia tramdyti nusikaltėlį. Taip, tu lauki tų, kurie yra ginkluoti, kurie yra puikiai pasiruošę, ten sėdė automobilį po 3, su ginklais, automatiniais, puikiai treniruoti ir panašiai. Bet, na, aš esu policininkas ir aš pats buvęs ne viena šimte situacijų, kai reikia reaguoti čia ir dabar. Ir kai tu matai kažkokią problemą, ane, taip, aš galiu atsitraukti save apsaugodamas. Bet tarkim, patį kažkas, na, sakykim, puola, na, matėm ir teroristinių aktų, daug dalykų. Ir tada yra dilema. Tai bandyti kažką daryti ar nedaryti. Jeigu bandyti, na, plikom ranko mes jau tą diskutavom. Okay. Jo, tai dalis daro ir yra ir žuvusių policininkų, yra nukentėjusių mano, tarp kitų, lietuvių policininkų, kurių yra daug Jungtinėje karalystėje, aš žinau, ir vat, su viena kolegė kalbėjom, lietuvių policininkė ir ligonė yra gulėjusi, nukentėjusi nuo pažeidėjų, nes neginkluoti. Jie dirba policijoje dėl to, kad jie tiesiog emigravo ir ten rado darbą pagal savo capacity. Taip. Okay. Vien London Met Police. Aš dabar galvoju, kokie 35 gal yra, mes netgi aš jau juos subūrėjau. Kas yra Met Police? Londono Metropolitan Police. Tai va, tai turime netgi tokią tam tikrą grupę ir turėjome ir ambasadoje susitikimą, ir neformalų pasisėdėjimą, ta prasme, ir diskusijų, ir du jau lietuviai policininkai, tikrai policininkės buvo atvažiavę pas mus į Kauną, turėjo galimybę ir padirbėti, ir ta prasme, ir pamatyti, kaip mes dirbam. Tai dabar mes perinam prie įdomaus klausimo, kokiu būdu pats ten atsidūrėt? Suprantu, kad profesiškai ir pareigos yra Lietuvos policijos atstovas UK? Jo, atašė. Tai plačiau truputį. Jo, tai pabaigiau kadenciją generalinio komisaro ir pabaigiant atsirado siūlymas vykti Jungtinę karalystę. Ar kažkas turėjo tai padaryti? Nežinau, ar kažkas ar ne kažkas, pareigybė buvo įsteigta naujai, dėl pačios pareigybės diskusija buvo pradėta daug metų atgal, bet žinai, čia dalyvauja keli ta prasme, vidaus reikalų ministerija, teisingumo ministerija ir pati policija, visi kaip ir pritarė, kad reikia, bet na, viskas gi kainuoja pinigus. Va, ir kai jau buvo aišku, kad įvyks Brexitas, ta prasme, įvyks tas, kas įvyks, nieks nežinojo, koks bus bendravimas su Jungtinės karalystės teisėsaugos institucijom, kaip mums pavyks ir kaip mes spręsime įvairius klausimus. UK yra maždaug 2,5, gal net, na, skirtingai skaičiavimais, bet taip, 2,5, gal beveik 300 tūkstančių lietuvių, tai yra, na, iš tikrųjų labai daug ir buvo priimtas sprendimas, kad mes tikrai turime įsteigti tą pareigybę. Ir aš gavau pasiūlymą, kad aš ją galiu užimti. Na, vėl tada mašiau, okay. Taip ar ne, bet kadangi man iššūkiai patinka. Anglų kalba laisva dabar, spėjau. Toliai iki laisvos. Kai aš pradėjau dirbti,
Mhm. Ane, kai pradėjau, pirmą turėjau pokalbį su škotu tikru. O, superbai. Tai va, tada aš supratau. Nu, aš galiu čia dabar jau pasakyti. Aš anglų niekada nesimokiau. Va, ir aišku, žinai, kai tu šneki apie, nežinau, namą, ten šūnį, tai tu gali ir žinai, ir spalvą sumaišyti, ir aukštų skaičių, ir ką tik tai nori. Bet kai tu šneki apie ieškomus asmenys, apie nusikaltelius, apie bylas, ta prasme, aš jau labai rimtai šneku, tai streso turėjau pakankamai, nes tu supranti, kad čia klaidų negali būti. Bet čia įmestu į baseiną vaiko mokėjimas plaukti, čia jo, staigiai. Nu, žinai, sako, jeigu nori padaryti gerą žingsnį į priekį, kada reikia gero spyrio į... Jo, ja. Tai čia aš vienas iš argumentų, kodėl aš važiavau, iš tikrųjų aš galvoju, okei, okay, čia bus galimybė man patobulinti tą kalbą. Bet aišku, aš nuvažiavęs supratau, kad aš nekalbu. Mhm. Nu, problema kame, kai tu nesupranti, ką tau sako iki galo, taip. O ypač kai tu šneki telefonu, arba kai dalyvauji diskusijoje, ir čia nais dar penki britai. Ja, ja, ja. Aš įsivaizduoju. Ten. Akronimai tenais ir kai pradė šnekėti, ja, ne šiaip vienas ja. Jūsų žodis, čia ne jūsų žodis, čia visi šneka. Ja, ja, ja. Ir tada buvo tokių momentų, kai nori. Bet jiegi labai yra tolerantiški to požiūrį, jie padeda, ne? Labai. Niekas niekada nepasakė, kad ta prasme, tu čia negerai pasakėjai, čia tavo ja. Kažkoks, nu, sakykime, ja. Netokį laiką, tu jums dar kažką, ja. Ką jie kelis kartus yra pasakę, sako, žiūrėk, sako, šiaip tai mes britai, sako, tai tu sako, kiek kalbų kalbi? Nu, sakau, nu, trim. Aha. O sako, mes tai viena, nu, didžioji dalis. Nu, taip. Tai sako, ką mes galim šnekėti? Ir sako, nu, tavo anglų tikrai geriau negu mūsų lietuvių. Nu, bet, gerai, bet vienas yra, aš atsimenu, apie jį buvo spaudoj, konsteblis, britas, anglas, išmokęs lietuviškai, darbui su vietinė Lietuvos bendruomenė. Jis gyvas, sveikas ir kiek tokių yra, plačiau apie tai. Pirmą kartą apie tokį girdžiu, niekada yra lietuviškai. Jo, aš tikiu. Šiaip daugiau yra būtent dirbančių iš kitų šalių, lenkų, puikiai pažįstu. Kaip aš minėjau, lietuvių labai daug yra, tai jau turbūt, nu, aš sakyčiau, kokie 40 tai tikrai yra. Tai jie yra išnaudojami ir dažniausiai, kai būna, na, lietuvių, tarkim, lietuvių sustato, arba gali būti ir rusiškai kalbantis. Nu, aišku, bando išsidirbinėti, kad ale nesupranta. Aha. Nu, ir tarkim, įsivaizduok, čia angliškai, ten, I don't understand, ten... Ir tarpusai rusiškai. Jo, arba lietuviškai. Okay. Sako, gerai, galim persijungti į lietuvių kalbą, nes ten dažniausiai yra tik tai numeris, nu, tu nežinai, su kuo tu čia kalbi. Tada, op, laba diena. Ir viskas. Ir tai va, tų istorijų tokių pasakos, sako, greitai, sako, persikėm. Bet, sako, krūvis irgi didelis, nes lietuvių... Labai paklausius tokie. Taip, ja. Lietuvių... Ta prasme, iš rytų Europos atvykėlių iš tikrųjų labai yra daug. Mhm. Va, o dirbančių nėra tiek daug, kad tai ar verst reikia, ar dar kažkas. Tai iš tikrųjų, sako, nu, tas krūvis yra didelis. Na, kviečia, klausia, prašo, padeda. Lietuviai Anglijai. Anksčiau tai buvo toks truputį mūsų gėda, nu ką čia slėpti, ten ir plėšimai, ir petty crime, ir didesni crime. Šiandien lietuviai atrodo kitaip, aš spėjau. Ir cityje dirbančių yra, ar šio žodžio sakysiu? Aš niekada stengiuosi apskritai apie bet ką neturėti tokios iš ankstinės nuomonės, iš gandų kažkokių. Ja. Tiesiog tu pamatai, įsitikini. Tai aš galvoju, galbūt ir anksčiau nebuvo ta situacija tokia bloga. Mhm. Tiesiog mes matėme... arba tą, ką mums rodė, arba galbūt kai kas matė tik tai tą, ką norėjo matyti. Aš esu gerąją prasme nustebęs ir susipažinęs su bendruomenė, nes yra ir, reiškia, tokia organizacija Jungtinės karalystės Lietuvių bendruomenė pirmininkė, Alvė Černiauskaitė buvusi pirmininkė dabartinė Seimo narė Dalia Asanavičiūtė. Tai iš tikrųjų tie žmonės, kurie jau ne vienus metus gyveno Jungtinėje karalystėje, tai jie ir kažkada tenais buvo, tiesiog, na, galbūt mes ne viską matėme, ne viską girdėjome, kažkas galbūt tiesiog, na, nenorėjo girtis ir taip toliau ir panašiai. Tai aš esu nustebęs, kiek yra gerų žmonių. Aišku, yra ir tų žmonių, kurie yra, kaip čia pasakyti, mano klientai, va, nes tai yra patogi šalis slapstytis dėl kelių dalykų. Netoli, patogu atvykti, vėl, kalba anglų, na, tai sakykime, daugiau mažiau tu susišneki. Antras dalykas, labai didžiulė bendruomenė, lietuvių. Ir tu gali sėkmingai gyventi ir daug kas gyvena ne vieno žodžio angliškai nemokėdami. Nes yra ten Peterboroughs ar kiti rajonai, ten Bektonas, Bektoniškės vadinamos. Tai tiesiog, kur tu gali apskritai turėdamas lietuvių kalbą, tiesiog tik tai. Tu ten gali savo normaliai gyventi. Ir dirbt. Jo, ir dirbt. Tu užsidirbsi pinigus, aišku, kažkas dirba legaliai ir tiesiog slaptosi, kažkas yra tikrai ir tokių žmonių, žinau, kažkas tiesiog pradeda savo biznį. Dabar vėl biznis, aš kalbu apie nusikalstamą. A, ta prasme, nu, narkotikai, tarkim. Ir va, kiti manęs klausia, o tai kodėl UK? Tai žiūrėkit, sakau, tai yra irgi tas pats biznis, tik tai nelegalus, nu, už ką yra baudžiama. Mhm. Bet rinka Lietuvos ir UK, kur didesnė? Mhm. UK. Pinigų, kur yra daugiau, ta prasme... Kol kas dar UK. Kol kas dar UK, ta prasme. Ar kapitą? Vilniui išeikim ir dabar pabandykim eiti, kol mes pajausim kanapių kvapą.
Praktiškai aš įtariu, mes galim pavarkti, to prasme pasidarysim sportininkais ir nerasim. Londone, nu, okei. Okay. Kiek minučių užtruks, kol tu. Tai ta prasme, nesakau, kad čia mes daugiau dirbame ir panašiai, bet aš jau nuo pradžios, ką aš sakiau, Lietuvoje mes gyvenimus santykinai rojui. Tai va, UK turi daug daugiau problemų. Gerai. Mano gilių įsitikinimų kameros išgelbės pasaulį, aš taip manau, maniau ir manysiu, bet... CCTV. Bet provided jos yra tinkamo tinklo pavidalu, tinkamai administruojamos ir tinkamai investuojamos, prižiūrimos, maitininamos ir tinkamai trytinamos. Nes otherwise yra pinigų švaistimas. Britanija, mes žinom, ypač Londonas yra, nu, visa Britanija yra CCTV, pinnacle of mankind. Kaip tai veikia ar pasiteisina? Aš atsimenu, kai aš buvau UK pirmą kartą į mokymus žaužiavęs kokiais 2010 metais, jie tada man pasakojo, kad tas CCTV kamerų tinklas, ane, jisai yra vienas tankiausių pasaulyje. Taip. Aš bijau dabar suklysti, aš, bet kodėl tai man yra užstrigę, kad ten viena kamera 17 žmonių, ta prasme ir panašiai. Va, tai faktas, kad tas tikrai veikia, faktas, kad tas tikrai padeda ir aš esu irgi to šalininkas, kad kameras mes turime turėti. Ir aš pamenu, ką mes darėm Lietuvoje, mes irgi žiūrėjom į vairius modelius, ta prasme, kai kurios valstybės investavo pačios kaip valstybė, kad mes turėtume tam tikrą kamerų tinklą. Aš atsimenu, tada pamenu, Olandijoje buvo ir pažiūrėjau, ką Olandai darė. Ir jie padarė tokią labai paprastą dalyką. Jie pradėjo registruoti apskritai kameras, kurios yra, ir aš tada kaip policininkas, ne, atsitinka kažkas va čia gatvėje, ne? Ir aš žinau, kad čianais yra Algio kamera, yra Lino kamera, yra kažko, mato čianais tokį plotą, tokį laikmeną, reiškia, ir sakykim, galime paimti kontaktą, yra tokie. Ką aš darau kaip policininkas, pas mus yra instrukcija, kad tu turi paimti tuos įrašus. Ir aš tik tiesiog susitiekiu su Algiu, su Linu, ta prasme, turiu minėti, kad pati valstybė kaip ir neinvestavo į tai, bet mes naudojam tą, ką turim. Nes dabar kamerų automobiliai, autobusai, kiemai, degalinės, kas tik nori, iš esmės mes jau tą turime. Tai faktas, kad mes tuo naudojamės, ta prasme, tai neaiškia, kad mes stebėme, mes tiesiog įvykus nusikaltimui. Tai va, tas labai svarbus momentas. Aš už. Ta slidi riba, nu kaip, man tai nėra slidi, man ten viskas aišku, bet yra žmonių, kurie, vadinkim, jautresni ir tegul jie tokie būna, jie bijo, kad čia didysis brolis ir kad čia bus kaip Kinija, bet mesgi turim labai aiškę skirti, mes turim viešos erdvės, ne viešos erdvės, mes turim sankcionuotas demokratinės valstybės law enforcement stebėjimas ir diktatūrinis stebėjimas. Kaip jiems paaiškinti? Aiškint. Ir dar kartą, mes gyvename, okay. Mes esame vakarų valstybė, mes taip. Nesame Rusija, mes nesame Kinija. Ir, bet jis sako grėsmė, kad mes tokiais tapsim, va? Aš nėra taip, kad aš iš jų šaipausiu. Aš sakau, kad jų kalboje yra protingo, logiško dėliojimo. Bet kaip... Yra tam tikrų dėlionių, bet žinai, atsakyti savo į tas dėlionės, tu gali, kai įjungi šiek tiek daugiau kritinio mąstymo, užduodi klausimų, kas, kaip, kur ir kada. Ir tada atsakai, o aš kaip policininkas galiu pasakyti, kad policija naudoja visko tik tai tiek, kiek reikia. Dėl vienos priežasties, kad pas mus taip viskas sureguliuota, o dėl antros, kad viskas stebėti, sekti ir panašiai, na, vis tokių kokių resursų tam reikia. Tai va, tai kai kada žmonės tiesiog nesupranta, čia kažkas sako, na, pas mūsų šinais labai daugiausiai mes pasiklausom, ar ten dar kažką darom. Na, kai žmogus nesupranta, kaip tos procedūros yra daromos, kaip visas vyksta, tai galbūt jie gali galvoti, bet aš nemanau, kad mes pavirsime tokią valstybę. Tai ne, aš pamėtėsiu truputį akmenukų į policijos, Lietuvos policijos daržą, o jūs jos parinkite, jeigu norit. Situacija. Prasideda karas. Prieš metus yra Lietuvos valdžia pagaliau uždaro aiškinti valstybinius karą kurstančius ir palaikančius portalus. Po kiek laiko tie portalai randa loopholes, atsidaro kitų pavidalų ir tai labai nesukai padaroma. Policijos saite, Facebook'e, page'e aš parašau prie kažką jų įrašo, prašau komentarą, kad taip ir taip, tie saitai vėl atsidarė, darykit kažką po šimts pypkių, nu, mandagiai prašau. Ir jie man atrašo, tas, kas administruoja policijos tą page'ą, sako, mes turim sulaukti žurnalisto etikos inspektoriaus tarybos sprendimą, kad tie saitai uždarytini. Tai mano logika labai paprasta, jeigu policininkas mato per raudoną šviesą važiuojantį automobilį, turi sulaukti per žalią šviesą važiuojančių inspektoriaus tarnybos parėdimo, kad jis negerai daro ir tada įdaryt. Kitas pavyzdys, tuo aš baigsiu, kitas pavyzdys, vyksta mitingas nepatenkintosios Lietuvos, vadinkim. Ir žurnalistė Kristina Pocytė Delfio yra praktiškai su fiziniu kontaktu, aš jau nekalbu apie verbalinį, visišką administracinių pažeidimą. Ragelskis ją pušina, iš esmės daro pažeidimą čia ir dabar ir tikrai yra faro aplinkui ir nieks nieko nedaro. Kaip jūs vertinate? Jo, jeigu nedaro, tai yra negerai, bet aš šito vietoj tokį bandyčiau skirt ribą tarp rytų
darbo, rytų valstybių darbo metodų ir vakarų valstybių darbo metodų. Šito vietoj aš visada sakau, kad nereikia mums nusileisti, nežiūrint į tai, kaip tie dalykai nevyksta, neturime nusileisti ir naudoti jų metodus. Aš galvoju, kad tos dalykus galima būtų išnaudoti prieš mus. Taip, jeigu yra pažydimas, tarkim, apie tą inspektorių, aš nežinau to tyrimo ir, žinai, negaliu komentuoti, bet aš įsivaizduoju, jeigu yra pradėtas tyrimas, jeigu turi būti atsakytas klausimas, sakykime, vienas arba kitas, yra institucija, kuri tą klausimą atsako. Bet aš pasakau, aš matau tiesiog lyderystės nesiėmimą ten, kur net ne lyderystė, o tavo pareiga, tiesiog tu matai wrongdoingą, tu esi faras, tu apprehendini. Aš suprantu, apie ką mes šnekame, bet jo, nenorėčiau nei vienos, nei antros situacijos komentuoti, okay. Nematydamas, ta prasme, iš tikrųjų, kas tenais buvo ir panašiai. Bet aš sakau, yra aiškios procedūros, kaip tu ir ką turi darytis ir mano, kaip, sakykime, jeigu anksčiau tai buvusio policijos vadovo, bet aš ir dabar tą patį sakau, laikytis atitinkamai tų procedūrų, mes esam vakarietiška valstybė. Mm-hmm. Čia yra svarbu, ta prasme, ir dėl to mes keičiamės, ir dėl to mes būsime gerokai toliau už tuos, kurie, sakykime, okay, nu aš čia vat, paimsiu ir padarysiu kažką tai. Ne, ką, vat, kai aš minėjau, ką airiai, ką britai sako, žiūrėkit, gal ir mane kelis kartus keiks, gal kelis kartus man kažką pasakys, bet mano tikslas būti aukščiau už tą žmogų, paaiškinti, pasakyti, ta prasme, čia yra mūsų stiprybė. Aš taip įsivaizduoju. Čia prie to paties vienas remėjas. Mes neturime, žinai, įjungti, aš galvoju, emocijas mes turime padėti šalį, nes tų emocijų, žinau. Kristinai Pocytei tuo metu jau iškilo pavojus. Jeigu iškilo pavojus. Ir nieks nieko ir nieks, nedarė. Tai yra blogai. Ta prasme, tai yra blogai, jeigu iš tikrųjų va taip buvo. Tikrai, tai yra kadrai. Tai tada blogai, bet vėl, aš galėčiau, na, sakykim taip, kabutės, vadinkim, teisti, arba sakyti, kad čia blogai arba gerai padarė, kai iš tikrųjų tą matyčiau, nes šitos situacijos tikrai nežinau. Šitą vietą aš turiu įgarsinti vieno remėjo klausimą, kurį aš dėl laiko stokos netilpo į laidą su Andrium Tapinu, bet čia yra, ja. Tiesiog noriu, kad tai būtų išgirsta ir tą pačią temą. Glock 19, nikas žmogus. Ar viešas pasmerkimas gali būti vertinga priemonė Sovietijos garbintojams? Kaip tai pasiekti eiliniam šio Patreon sekėjui? Jau anksčiau klausė apie laiką, aha, ir bet Izraelio karį, Lietuvoje gyvenanti, turinti rusą, žydą, Izraelio karį, menkinanti mūsų valstybę, mininti gegužės 9, bet visada balansuojate ties riba, kai nėra atsakomybės. Dalinasi su žvaigžde su guzdikais, bet jį nerodona kalba, kad VSD stebi, bet man jis yra potencialus diversantas su aukštomis žudimo kompetencijomis. Čia toks truputį padrikas, bet jo, čia, man, aiškus, padrikas. Aiškus kontekstas, šiuo atveju kontekstas yra vėlgi karas ir vėl vatnikai, kurių pats čia turbūt jau nelabai matot, nes būna ten. Matau. Ir jie pažeidžia ANK, jie pažeidžia ir BK, nes mūsų šalyje jau, ačiū Dievui, yra uždrausta ne tik tų simbolių demonstravimas, kas yra ANK, bet ir karo propaganda, kas yra BK. Ir tą mes matom. Ir čia žmogaus tiesiog kliksmas. Aš tikrai įsitikinęs, kad policija reaguoja. Aš nenoriu nei ginti, nei dar kažką. Gal kažkur trūksta resursų, gal kažkur kažko nepamatė, bet tiek, kiek aš su kolegom šneku, ta prasme, tikrai reaguoja ir... Aš girdėjau, kas link resursų. Okay, aš girdžiu. Aš tiesiog norėjau įgarsinti žmogus. Mm-hmm. Jo, viskas tvarkoja. O šiaip aš matau, kas vyksta. Aišku, matau tiek, kiek aš galiu matyti, žiūrėdamas viešą erdvę, tiek, kiek su kolegom šnekėdamas. Aš nežinau, kiek tiesos yra, gal pačiam yra žinoma, kad Vilniuje tragiškai trūksta farų. 300 maždaug. Gerą temą. Nežinau, kiek laiko turiu, bet pabandysiu labai laisvai, trumpai. Laisvai, laiko taip, kiek, labai nori, trumpai. Kiek nori. Skaičiau tokį vieną gerą analitinį straipsnį, demografas, nežinau, čia, kaip čia dabar kirčiu, teisingai sukirčiau? Demografas. Demografas. Turėtų būti, bet lietuvių demografas. Jo. Ir kai, ten tokia yra analitinis pakankamai didelis straipsnis ir 90 metai pradedama, reiškia, kiek buvo žmonių, aš specialiai pasižiūrėjau, ta prasme, tas, kas man yra labai įdomu, tie, kurie, tokie kaip aš tada buvau, kurie stovėme policijos akademiją ir panašiai to mūsų 18-19-20 metų amžiaus. Aš dabar bijau suklysti, bet man atrodo, ar ne 60 tūkstančių. Tai va, dabar, maždaug šituo laiku, tokio amžiaus žmonių yra berods ten apie 40 tūkstančių. 2050 metais, aišku, yra prognozė, bet mes link to sėkmingai einame, kad bus apie 2 milijonai Lietuvoje gyventojų, bent jau tą prognozuoja mokslininkai. Ir tokių žmonių, kurie potencialus, kurie taps medikais, mokytojais, policininkais, mes šiai bus apie kokių 20 tūkstančių. Aš galiu dėl skaičių klysti, bet proporcijos yra panašios. Mhm. Tai keli dalykai. Toliau gyventojų Lietuvoje buvo 3,8, ar ne? Dabar yra 2,7, prognozė 2. Tai 2 kartus mažiau, teisingai. Dabar kas mes esam? Mes esam policija klientai, teisingai. Nu, plačiaja prasme, gerąja prasme iš tikrųjų. Tai jeigu tų žmonių, kuriem teikiam mes paslaugą, mažėja 2, tai dabar klausimas, policijos turi daugia 2? Na, elementarus.
Bet mes norim... Aš žinau, kad mes norime. Ant kiekvieno kampo policijos. Aš sutinku, aš kaip policijos vadas, jeigu jis būtume tas, kuris biudžetą skirsto, tai aš sakyčiau, aš puikiai sutinku. Tai va, tai žmonių mažėja. Reiškia, ir tie, kurie atlieka, kurie teikia tą paslaugą, jų natūraliai mažėja. Kitas dalykas, kas yra labai svarbu, mes turim nustoti meluoti savo. Jeigu tų žmonių, iš ko mes renkamės, ane, mažėja praktiškai 3 kartus, ane, tai mes ir galėsime rinkti tik tai iš 3 kartus mažesnio skaičiaus teisingai. Dabar kam trūksta? Pažiūrėkim spaudą. Medikų trūksta?